pirmiausia yra tokie, kad jūs atvažiavę čia parodytumėt savo geriausias pusės, ką jūs turit geriausia. Kokios geriausias savybės. Tiek aikštelė, tiek už aikštelės ribų. Bus viskas įdomu. Stebėsiu aš, stebės treneriai, stebės žmonės, kurie bus aplinkui, kurie jums padės. Su rinktine, kaip jau minėjo, dirbs mano kolegos. Vadovaus Robertas, aš daugiau dalyvausiu, bet kaip stebėtojas. Žiūrėsiu iš šono, aišku, koreguosime ir kalbėsimės kartu. Nusprendėm taip, kad yra patogiau galbūt iš šono žiūrėti. Ir kažkaip tai gal galima daugiau tą dėmesį sutelkti į pačių žaidėjus, į jų veiksmus. Jauni vyrai, kurie nori greitai prasimušti, sakysime, pagrindinę rinktinę, jie turi kautis, jie kiekvienam centimetre, kiekvienoje vietoje turi kovoti. Tai va tokiu būdu mes, sakysime, neturim tiek patirties, bet va, savo kovingumu bandysime pelnyti tą savo vardą, jo, ir tą kelalapį į pirmą rinktinę. Aišku, bus klausimų, į ką čia daugiau atkreipsim dėmesį, į kokius žaidėjus. Iš tikrųjų, einant į karą, turi pasitikėti visais žaidėjais. Nesakyti, nu, tu tenais tam, kad pastovėtum už kampo ir taip toliau. Visi yra svarbus, į visus žiūrėsim vienodai, visi turės vienodą galimybę. Kiekvienas turi šansą, vieno šansai yra didesni, kitų mažesni, vienų kelias gali būti ilgesnis, kitų trumpesnis į tą rinktinę. Vieni daugiau šansų gal neturi net ir šiemet, kiti galbūt daugiau žvilgsnis į ateitį. Šiuo metu, kaip galvoju, kad turiu tikrai didelių šansų ir bandysiu kuo geriau pasirodyti, nes labai iš tikrųjų noriu prasimušti pirmą rinktinę, tai čia, kaip galima sakyti, turbūt didžiausias tramplinas turbūt mano karjerui būtų. Tai yra įvertinimas, kad ir antra rinktinė, kad renkamės anksčiau, bet tai yra vis tik tai įvertinimas ir manau, kad kiekvienas iš čia esančių turi šansą parodyti, kad yra verti šiemet ar kitais metais prasibrauti į pagrindinę rinktinę. Reikės labai stengtis kovoti dėl atšokusių kamuolių, greitai grįžti į gynybą, padėti kitiems žaidėjams, statyti geras užtvaras ir daryti tą juodą darbą, ką kiti negali padaryti, tai stengsiuosi aš įvykdyti. Čia jau treneriui, aš manyčiau, yra klausimas, ko man reikia. Aš kaip visada, kiek metų buvau ir prieš tai rinktinėse, visada stengiuosi atiduoti 100% savęs ir darau tai, ką labiausiai moku. O čia jau, sakau, čia jau treneriai spręs, ar tas tinka ar netinka. Yra žmonių, žaidėjų, kurie taip sėdi. Aha, gerai, va tas pasens, tas išeis, tada aš ateisiu. Ir jis sėdi ramiai laukia. O aš skaitau, kad krepšininkas geras turi verštis į priekį. Jis pirmiausia turi patekti į Lietuvos rinktinę. Atėjęs į Lietuvos rinktinę jis turi patekti svajonę būti penkete. Po kiek laiko jis turi būti svajoti, geriausia aš turiu būti. O čia yra tikro sportininko reiškia svajonė. Ir jeigu šitos svajonės jis neturi, tada sudėtinga. Treneris jam košės per galvą ar per kojas neįkrės.